Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, gerbimi Sveiki. Patronai. Šiandien temas matot, aš nerimauju išgirsti pirmoji tema. Visi mes matėm, kad Andrius Tapinas pasidalino savo profilio nuotraukos įrėminimu palaikančių LGBT ir tą progą Audrius Bačiulis prižadėjo padaryti šiandien kaminautą. Klausim. Ja. Žinai, Algi, šiandien be kita ko yra dar dvi teminės dienos. Pirmiausia, tai yra kariuomenės ir visuomenės bendravimo diena. Aš sakyčiau, ne šiek tiek svarbesnė už ten tą LGBT pagarbos dieną. Antras dalykas, vis tik tai vakar buvo išniekintas tautos patriarcho Basanavičiaus paminklas. Kapas. Kapas rasų kapinėse. Ir nei vienas iš mūsų viešojo teismo šauklių, įskaitant Andrių Tapiną, kuris rūt be nežymiausias tokių yra, apie tai iš vis nerado laiko žodžio pasakyti. Aš pasižiūrėjau, pas Tapiną nieko, pas Makraitytę nieko, pas Miliūtę nieko, pas šitą Jekilaitį nieko. Nu, toliau neieško, bet galiausiai net ir portaluose nelabai buvo, tik tai... Kada jau Facebook'e šiandien pirmoji dienos pusėje prasidėjo šiek tiek audros, nu, tai ten parašė. Bet klausyk, dabar tu įsivaizduoju, kad vietu Basanavičiaus kapo, o tai būtų ne kokio nors, tai būtų nerasos, bet žydų kapinės ir ten būtų kokio grasaus rabino kapas. Apspjaudytas, ištriptas, apmėtytas šakom. Įsivaizduoju, koks būtų... Tai būtų tarptautinis triukšmas, tai? Tai ir pas mus visi kauktų rėktų. Tvarkoj, prisiminkim prieš, ne, aš dabar jau pasakyti, kiek šią metų buvo prieš kokius 5-6 kaip minimo metų, nes premjeras dar Kubilius buvo. Tai seniau dar bus turbūt ko gero, prieš kokius 8 turbūt metus. Buvo prie Pilsudskio kapo, irgi rasų kapinėse, ten prismėgta visokių lentelių kažkokių, tai, kad Pilsudskis Tomaševskis, kad ten blogas, ten dar kažkas į tokių Lenkai lauk panašiai. Tai irgi ir premjeras sureagavo, ir užsienio reikalų ministerija, ir triukšmo buvo daugybė. Nors tai, žinoma, kiaulystė, bet vis tik tai nepalyginamas dalykas, negu apspjaudyti ir apdergti, kaip su Basanavičiaus kapu buvo padaryta. O čia tylu. Ir Tapinas neranda nieko gudresnio, kaip tik tai ištraukti šokį tai Europos Sąjungos tyrimą, kad Lietuvoje gėjai drovėsi vaikščių susiemė už rankų. Jėzus tu Marija. O didesnės bėdos nėra šiam pasaulyje. Nežinai, gal nuskambės šventvagiškai, bet gal galima tai traktuoti tiesiog kaip huliganizmą. Ir, nors tai yra labai nemalonai, yra tautos patriarchas ir taip. Daug, Algi, čia kalba yra apie tai, kaip sureaguoja... Aš suprantu. Ja, tai yra tokia veidmainystė ir dviveidystė, žinai, kad, na, aš suprasčiau, kad na, bet kokio kito įžymaus lietuvio, nu... Gerai, padarom tai. O kas, jeigu Tapinas būtų parašęs apie tai, apie Basanavičiaus kapo išnieginimą, ar tu tada jam atleistum gėjų taip. LGBT? Taip. Rimtai. Ne, žiūrėk, ir paprastas dalykas, jeigu jau tu reaguoji į visus tokius įvykius, ir jeigu tu sąžiningai atreaguoji į visus, tai tvarkoji. Bet čia jisai tiesiog turėjo pasirinkimą. Ok, jeigu sakai taip. Jisai padarė pasirinkimą savo. Žinai, ir dar svarbiausia, kad pats tyrimas, na, matai, kadangi pats Tapinas apie tai nieko neišmano, čia jam galima atleisti. Bet apie patį tyrimą tai labai gerai parašė docentė Rasa Baločkaitė, kuri tai kaip tik yra tyrimų tema. Ir aš tiesiog... Čia kalbant apie tai, kad gėjams Lietuvoje negali. Jo, kad jie jaučiasi, na, tokie, kad jie nesijaučia drąsiai, bijo viešinti savo ten jausmus ir panašiai. Tai va, jis sako, kad, o čia aš tiesiog cituosiu. Šiuo postu suponuojama, kad Lietuvos visuomenė yra homofobiška, o homoseksualus asmenys yra ypatingai diskriminuojama žmonių grupė. O ar kas nors tyrė kitus klausimus? Pavyzdžiui, kurioje šalyje mažiausiai linkia kalbėti ir labiausiai slepia tokius dalykus kaip dvitaškis, patirtas fizinis ar seksualinis smurtas, šeimos traumos ir tragedijos, sunkios lygos kaip vėžys, fizinė negalia, nevaisingumas ar patirti persileidimai, vaikystėje patirta prievarta, tėvų ar senelių nusikalstama praeitis, artimųjų savo paties teistumas, polinkiai savižudybė ar bandymai nusižudyti. Čia beje galiu pasakyti, kad aš tarkim žinau keletą labai labai garsių visuomenėje žmonių, kurie minimum kelis kartus yra bandę žudytis ir tai, kai sakoma, siauruose ratuose yra plačiai žinoma. Tačiau niekas niekur nešneka ir aš kartais net laukiu, žinai, kad... Noriu pasakyti, kad Lietuvoje nekalbama apie suicido problemą? Ką? Apie suicido problemą kalbama apskritai. Bet apie tai, kad kažkoks tai žmogus išeitų pasakytų viešai, žinot, pas mane būna depresijos, aš esu kelis kartus bandęs žudyti, tokių dalykų nėra pas mūsų.